Pratesim paskui, gerai. Rimai, Rimai, porą žodžių, šiandien jau galima. Rimai, papasakos virsutinės. Ką matėt, lengva nebuvo, vangiai pradėjom, gal kažkiek įtampą, gal sunkiai pradėjom, bet paskui įsivažiavom vyrai. Suprantam svarbą šių varžybų, labai džiaugiuosi, kaip visi sukovojo, žodžiu, bet tai nieko, kaip sakyt, dar nelaimėjom, sekančios varžybos yra svarbiausios, tad reikia pailsėti ir kipti darbai, įsikasti jiems. Kurio akimirka šiandien buvo sunkiausia tavo manė? Kaip? Kurio akimirka šiandien sunkiausia buvo? Nežinau, šiaip visos varžybos buvo sunkios. Pradžioj ypač kažkaip, kol įsivažiavom, aš dar pas kaip neįsivažiavęs dar iki šiol. Bet jaučiuosi jau antroj pusėj jau geriau, jau pradėjau jos komandos draugus ir džiaugiuosi, kad kažko galiu padėti. Bet svarbiausia, kad laimėjau, žinot, čia svarbiausia. Pabaigoje paskui vienu tašku persvėrė rezultatą, kad treneris sakė, nu kas per daug geras metu. Ar nebuvo panikos tame šokėje? Aš atsiprašau, negirdėjau. Pabaigoje persvėrė rezultatą vienu tašku pabaigoje, kas buvo kalbėta, kad tas per daug geras metu. Nebuvo panikos? Ne, nebuvo panikos. Norėjom sudaryti gerą vietą. Turėjom 35 sekundės, baros norėjom išmest gerą metimą. Ir Šarūnas labai gerai sužaidė, tai mes norėjom sukurti dvi atakas. Kaip sakyt, mes užpuolėm ir apsigynėm, ir tai lėmė varžybų remti. O ko pasinėm minutėm vis dėlto pranašumas, koks buvo Lietuvos patirtis ar kas? Mes visi kartu susikaupė, nežinau, vienas už vieną. Vienas už visus, visi už vieną. Tony Sports. Viskas krepšiniui. Tony Bet. Lietuviška lažybų bendrovė.